O dabar apie ligas, trukdančias įgyvendinti. Šių metų Pasaulio sveikatos organizacijos devizą – aktyvi senatvė. Ir dabar traumatologiniuose skyriuose gausų pacientų, besigydančių slidžios žiemos ir osteoporozės palydovus – kaulų lūžius. Osteoporozė yra kaulų retėjimo liga. Tai yra, kai kaulai šios ligos metu tampa trapesni, žymiai trapesni negu normaliai ir gali lūžti be didelės traumos. Tiesiog atliekant, kad ir kasdieninę veiklą, kad ir kokį tai veiksmą, kuris yra įprastinis, kai kaulai jau nebeatlaiko to krūvio, tos apkrovos, kuri yra normali arba sutikta tam kaulai gyvenimo. Eigoj, buityje ar kur. Labai būdinga, kad kaulai lūžta tiesiog per griūvus. Eina žmogus, paslysta per griūvą ir jeigu normaliai sveikas kaulas tokiu atveju nelūžta, neturėtų lūžti, tai esant osteoporozei gręsia kaulų lūžiai dėl tiesiog mažos traumos. Taip apie klastingą osteoporozę sužinojo lūžus rankai ir mūsų pašnekovė, vaistinė įsigijusi maisto papildą kalcibonę, kuriuos vartos greta gydytojų paskirtų vaistų, kad palaikytų kaulinio audinio tvirtumą. Jau nuo 40 metų dėl sulėtėjusios estrogenų veiklos kaulai atsinaujina lėčiau, dėl to organizmas įsisavina žymiai mažiau kalcio. Ir šios priežasties vyresniems žmonėms rekomenduojama vartoti preparatus, kurių sudėtyje yra ne tik kalcio, bet ir sojos pupelių izoflavonų. Vitaminas D3 yra svarbi medžiaga, padedanti organizmui geriau įsisavinti kalcį. Dabar jau yra ir ištirta, ir pripažinta, ir suskaičiuota, kad vyrai irgi serga osteoporozė. Gydyme pirmosios priemonės yra to mitybos koregavimas ir gyvenimo būdo koregavimas, tų rizikos veiksnių sumažinimas. Yra pirmas gydymo metodas, toliau yra skiriami vaistai, jeigu jų reikia, skiriami maisto papildai, jeigu jų reikia, ir nustatoma, kaip toliau gyventi, kiek dažnai kreiptis į gydytojus, ką stebėti, kokius tyrimus atlikti. Kalcibonė vyresniems ypatingas tuo, kad į jo sudėtį įeina ne tik kalcis ir vitaminas D3, bet ir sojos pupelių izoflavonai. Juos patariama vartoti jau nuo 40 metų kaip profilaktikos priemonė, o ne laukti, kada liga jau pažeis kaulus. Rekomenduojame gerti po 1-2 kapsulės per dieną, užgeriant stiklinę vandens.